Sveiki. Šiandien aptarsim 520 dieną, mėly žiūrovai. Dar kartą padėkosiu tie, kas prisijungė prie kanalo, būtent spaudžia pamėgti, prenumeruoti, kaip sakoma, toliau spaudžia like, jeigu patiko video, manau, kad patiko. O šiaip galite iš mandagumo paspausti vien tik dėl to, kad būtų kuo daugiau parodytas turinys. Reiškia, kuo daugiau like, tuo labiau YouTube'as rekomenduoja tą turinį kitiems žiūrovams, ypač tiems, kur nėra aišku, už ką jie dar yra, su kuo jie yra ir ką jie nori pasiekti. Taip pat, dėkui, kas prisidėjot prie Contribee, matau, kad pasipildė naujais nariais Contribee, tai irgi labai dėkui. Ten nuoroda bus įdėta šį kartą jau apačioj į Contribee. Liko kelios dienos iki loterijos. Tai vienas iš Contribee remėjų laimės pašaudimą 4 ginklais šaudykloje. Gerai, šiandien pradėsim šiokią tokią, kaip sakoma, apžvalgą, kas įvyko 500, nu, prieš tai parą laiko, nes realiai gauti informaciją greituoju būdu praktiškai neįmanoma, online būdu, online režimu ir to būna daug netikslios informacijos ir taip toliau, taip toliau. Tai kas šiandien aktualu, tai yra didžiausias skausmas turbūt Ukrainai Odesa, kuri kenčia nuo raketų. Kai matėm, kad prieš Odesą paskutinės atakos metu buvo panaudotas visų tipo raketos, tai yra sparnuotosios, paleidžiamas iš lėktuvų balistinės raketos iš laivų bei jūrinės Onyx. Tai yra sistemos Bastion naudojamos, tai yra pakrančių apsaugos raketos, kurios, nu, keistas sprendimas, kuris buvo priimtas būtent jas panaudoti ant žeminiams taikiniams naikinti, bet situacija tokia. Tai, sakykime, iš visos šitos situacijos daro tai, kad Putleriui, kaip sakoma, pasitraukus bunkeriniam dėdukui iš grūdų sandorio, jis nusprendė šantažuoti vakarus, sakyčiau taip, prispausdamas prie to, kad be jo grūdų sandoris neįvyks ir negali būti. Jisai naikina visą tą logistinę infrastruktūrą, kur yra Odesoje, Odesos uoste, sakykime. Odesos uostas tai nėra pati Odesa, yra pakrantė Odeso, prie Odesos, tai Ismailovas, gali iki Ismailovo daino ir paskui netgi galima priskirti uostą Dunojaus, upinį uostą, iš kurio išplaukė laivai į Juodą jūrą. Tai vat, visą šitą infrastruktūrą jisai nori sunaikinti, arba naikinti, kad gautų savo tam tikrų privalumų. Aišku, šitam žaidime žaidžia ir Erdoganas, kuris, kaip buvau minėjęs, pasikvietė Putiną dėduką bunkerinę, neaišku, tikrą ar jo feikinę draugelį, ten trečią, ketvirtą bunkerinio dėduko kopiją atvykti į Turkiją ir aptarti, pravesti derybas. Tai šitoj vietoj ką žaidžia Erdoganas? Aišku, pirmas dalykas, jungtinių tautų ten atstovai irgi reikalauja, kad patarė prijungti banką vieną Rusijos prie SWIFT sistemos. Ten daugiau yra reikalavimų, ten, jeigu neklystu, apie 7 reikalavimus iškėlė Rusijos pusė, ką jie norėtų gauti. Šiandien daugiau tikrinama būtent, ant kiek vakarai yra vieningi. Tai šitoje vietoje Erdoganas vis dėlto savo trigrašį kyšą ir neveltui kyšą, sakykime, grūdų sandėris visas Ukrainos turbūt vertas 20 milijardų. Tai įsivaizduokime, kad jeigu per Bosforo sąsiaurį praeina tokia suma, kažkokia suma įkrenta į Turkijos biudžetą. Bet vieną dalyką pamirštat, kad su tom išlygom Rusija irgi veža per Bosforo sąsiaurį, kad jai reikia vežti savo grūdus. Tai šitoj vietoj, kas įvyksta? Apskritai, Rusijos prekių tranzitas per Bosforo sąsiaurį sudarė apie 60 milijardų dolerių. 60 milijardų, 20 milijardų, plus 75 milijardai
naftos per Bosforo sąsiaurį yra išvežama. Tai jūs suprantat, kur yra reikalinga visas tas reikalavimas. Taip pat, kad laivai grįžtų į normalią Lloyd draudimo sistemą ir taip toliau, taip toliau. Tai čia vat, šitoje vietoje Rusijai, kaip matom, jau pradeda žaisti Rusijos naudai, žaisti Erdoganas. Neaišku, kokį žaidimą žaidžia, bet manau, kad čia reikės vakarams tikrai su juo padirbėti ir įtikinti, kad, nu, bičias gal sustokim, per daug jau nori. Pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis, nes realiai dar 3 mėnesiai ir Odesos uosto infrastruktūros tikrai neliks. Neaišku, kas liks iš Odesos. Kai matėm apšaudytą, lygiai taip pat sunaikintą UNESCO paveldas, nusispjautų raškiams į tą visą UNESCO paveldą, į tarptautinės teisės ir taip toliau. Tai čia, manau, kad partneriai turės padirbėti. Aišku, Ukraina prašo, jeigu neklystų, apie 12 patrio sistemų, kurios uždengtų oro erdvę. Manau, būtų logiška dabar jau prašyti ir, nu, netgi, sakyčiau, reikalauti, apsaugoti būtent šitam Odesos unikaliam paveldui, sakym, senamišio paveldui. Taip pat išsaugant būtent uostus. Uosto infrastruktūra. Vėlgi, klausimas kitas, su kuo rašistai kariauja. Jie sakė, nori denacifikuot ir kaip ten demilitarizuot. Tai šitoj vietoj gaunasi, kad jie vykdo netgi prekybinį karą. Blokuoja uostus, naikina infrastruktūrą. Čia nėra denacifikacija, nėra demilitarizacija. Čia yra tiesiog vykdoma ekonominis karas. Įdomu darosi. Tai gal tada galima sprogdinti ir Rusijos prekybinius laivus, tankerius, kurie plaukia neutraliuose vandenyse, nes jie lygiai taip pat naikina. Tai va čia gali gūras padirbėti SBU Ukrainos ir jokių pretenzijų negali būti. Manau, kad Rusija veliasi į labai rimtą dalyką. Aišku, infrastruktūra spaudžia naikinimą tam, kad gautų vėlgi tam tikri oligarchai pliusų. Trašos irgi turi važiuoti iš Rusijos, šiai dieną jas nevažiuoja. Reikia pumpuoti azotą. Ai, amoniaką ar azotą, dabar neatsimenu. Amoniakas, azotas. Amoniaką turbūt. Nu, koks skirtumas. Tai būtent viskas vykdoma per Odesos uostą, Rusijos trašos per Odesos uostą, Baltijos jūros uostą, uostus. Tai va, įsivaizduokit, kad klausimas, ar vien tik tai Putinas reguliuoja visiems šitą reikalą, jau prasideda ekonominis karas. Manau, kad pasaulis artėja prie chaoso. Ir mes tai dar pamatysim, jeigu šiuo laikotarpiu trumpuoju periodu nesustabdysim viso šito balagano. Ilgam periode mes matom didelį bardaką ir didelį chaosą. Tai vat reikia susimastyti, ar reikia remt Ukrainą, ar nereikia remt, ar mes norim turėti chaosą trečio pasaulinio karo variante, sakym, kuris jau vyksta. Tai vat, šitoj vietoj yra įdomus reikalai. Toliau, pradėkime nuo situacijos fronte. Ką mes turim? Pirmas dalykas, vėlgi tas pats Kupiansko limano kryptis, kuri yra, sakykime, labai intensyvioj stadijoje. Ten sutraukta, kaip ir minėjau, 120 tūkstančių karių, būtent Rusijos karių. Tai čia yra nemaža grupiruotė, bet labai gerai, jinai yra įtraukta į mūšius. Ir iš čia jau daugiau nelabai pajudės kažkur kitur, kita kryptimi. Kaip rezervas, jinai negalės pajudėti. Jeigu jinai čia, iš čia pajudės, čia atlaisins savo pozicijas, o kol nuvyks į kitą rajoną, gali taktinė situacija pasikeisti, o labiau ir čia labai stipriai susilpnėti. Tai pradėkim nuo žemėlapio, tai vat kaip tik atsidarė Kupianską.
Mes turime Kupianską šitoj vietoj. Ir būtent stipriai šitą kryptimį dirba artilerija. Tai taip pat Kupianskas, Kivšarivka apšaudoma tiek artilerija, tiek naudojant aviaciją. Bet rašistai šitoje vietoje nesugeba niekur prasilaužti. Toliau mes turime būtent rajoną Borovą. Kryptį, sakykime, rašistų kryptis yra Borova. Žymiu šitoje vietoje. Čia yra prie upės Oskilų. Ir jų pagrindinė kryptis yra būtent šita Borova kryptis. Čia, kaip ir minėjau, kad vakar, ar darydamas apžvalgą, kur buvo stiprus prasiveržimas būtent rašistų, tai vat grįžtam į 24 dieną, galima sakyti, taip atrodė 24 dieną visa situacija. Čia rašistai staigiai metė didelės pajėgas ir įvyko, wow, staigus prasilaužimas. Ir tas prasilaužimas įvyko iš tikro, jeigu grubiai nuo čia iki čia, nei daug, nei mažai 5 km. Tai va, 5 km jie sugebėjo padaryti pleištą. Tada Ukrainos pajėgos metė savo rezervus. Tas ne rezervus, savo pajėgumus ir šiek tiek įvykdė tam tikrus manevrus, tai yra manevrinė gynyba atliko, ir 26 ir 27 šiek tiek atstumė būtent šitame visame ruože rašistinės pajėgas. Praktiškai grįžo jos į standartinę buvusią prieš tai vietą. Tai čia vietoje gali kažkur stumdytis pirmin atgal, tai yra šitinė pozicinis karas vyksta. Ir kai matom, dabar situacija yra stabilizuota, panikos nėra. Nesvarbu, kad čia buvo įmesta didelė grupiruotė tankų ir taip toliau. Reiškia, jie naudoja senąją taktiką. Rusai, ukrainiečiai, nepripažinkim, kad šiam momentui nesugeba sutelkti į vieną vietą viso to geležinio kumščio arba padaryti normalios operacijos. Bet galbūt apie geležinį kumštį pabandysiu rytoj vakare padaryti atskirą temą, būtent Contribi remėjams, kaip tai darytųsi perėjimas, būtent panalizuosim, kaip darytume mes, planuotume operaciją, būtent pereiti per minų laukus, vykdant polimą, būtent Zaporižės kryptyje, kur ukrainiečiai tikrai strigė yra. Apie tai padiskutuosim, pasižiūrėsiu, kiek pavyks padaryti, pasistengsiu prisėsti prie kompiuterio, prie medžiagos ir padaryti tokį aptarimą, kaip tai atrodytų. Toliau einam žemyn. Mes turime būtent Kremenos pusę, tai yra Serbrianskaja Lesnyčistva, sakykime. O čia yra rodiklių pilnas kalnas, iš kur rašistai bando stumtis į priekį. Čia situacija nieko nepasikeitus, jinai yra sudėtinga. Pirmas dalykas dėl gamtinių sąlygų, antras dalykas, čia yra labai gerai užminuota viskas, kur trukdo užminuota yra, vat, jeigu neklystu, apie va šitą vietą labai stipriai. Tai rašistam čia judėt sudaro pačius sukurtimų laukai. Aišku, plius miškas, ir tai yra miškinga vietovė užminuota, tai patys savo pasidaręs pasos, kur negali nieko padaryti. Aišku, šitoje krypti pagrindiniai mūšiai vyksta Bilhorivka, kaip matote. Jinai yra, vat, Bilogorivka. Čia nais, aš toj perinksiu formai palidovinę nuotrauką, kad matytumėt, kas vyksta, kur vyksta. Tai va čia yra kreidos karjeras, ar gipso, jeigu neatsimenu, kuris karjeras, va šitoje vietoje. Tai va čia vyksta pagrindiniai mūšiai, ir čia yra, jie vadina tą terikonas, tai yra kalnas, dirbtinė kalva, dėl kurios ir vyksta šiai dienai mūšiai, nes ten yra puikiai įsidėsti ukrainiečių pajėgos ir neleidžia
rašistams judėti į priekį. Taip, toliau mes judėsime link Bachmuto krypties. Vat galit pažiūrėti, kas įvyko būtent dabar Bachmuto kryptyje nuo 20, sakykim, grįžtam 23 dienos ir kai matom, šitoje vietoje yra mūšiai sustoja, sakykime, įsitvirtinę tose pačiose pozicijose, tai jeigu žiūrint pafrontį, imkim nuo veselė, čia einam per tuos dantukus, kur labai puikiai ukrainiečiai išraižė rašistų gynybą iki Berchivkos. Tai va šitoje va vietoje kol kas manau, kad vyksta pozicinis daugiau karas, artilerinis karas. Čia bando tiek rašistai pulti, tiek ukrainiečiai. Tai štai mes turim tą tokią stabilizuotą vadinamą liniją, nuo kurios toliau prasidės, manau, jei lūžus, prasidės judėjimas tolin. Aišku, turėtų realiai, kaip ir minėjau, atsidaryti ukrainiečių tikslas yra va šitą visą iškišulį nupjauti vadinamą, padaryti pjūvį ir išlaisvinti. Aš manyčiau, kad vat Bachmutskė turėtų eiti vat kažkas vat apie va šitą vietą, viskas turėtų vat taip atrodyti. Tai vat dėl šito dabar dalyko būtent ukrainiečiai ir dirba, sakykime. Aišku, kas yra svarbiausia, tai yra būtent ukrainiečiams yra svarbiausias kelias, tai va šitas va kelias, būtent Bachmutas Soledaras, galima sakyti, nepavyksta pažymėti. Va tai va, šitas kelias į Slovenską. Nes išsivalius šitą teritoriją automatiškai turi gerą logistiką, būtent aprūpinti savo paramą, būtent savo padaliniams, kurie vykdys Bachmuto išlaisvinimą. Tai va šitoje vietoje šitas kelias yra aktualus ir čia yra laiko klausimas, kada ukrainiečiai atsims šitą kelią. Dėl jo irgi vyksta kovas. Kai matot, Berchivka jau šiai dienai jinai yra nuo kelio labai nedaug nutolusi. Tai po biškį Berchivka, Vasiukivka turėtų susijungti arba judėti į Krasną Chorą ir iš Vasiukivkos į šitą pusę. Tai reiškia, artėti link Soledaro, lygiai taip pat ir prie Soledaro, ir taip išjudant, išvaduoti Soledarą, sakykime, viena iš užduočių. Taip, mes čia šitoje vietoje turime neturim jokio pasikeitimo didelio, bet šiek tiek ukrainiečiai čia na, iš tikro gerai laiko pozicijas, nes kai atsiminat, dėl Berchivkos vyko labai intensyvios kovos, tai rašistai bandė čia juos išstumti, buvo įmestas desantų du pulkai, tankų brigada, jeigu aš neklystu, čia buvo daug permesta pajėgumų, kad išstumti iš Berchivkos ir atstumti iki Chromovo, bet šitos vietos jiems šito darbo nepavyko padaryti. Bachmutas, vėlgi, viskas vyksta pačiam Bachmute, to vadinamo lėktuvo rajone, tai Bachmuto priekyje, va šitoje va vietoje viskas čia, niekas nesikeičia. Turim šiokių tokių pakitimų ties Klišievka, Kurdiumovka, Andrijevka, tai yra Klišievka čia, Andrijevka ir Kurdiumovka. Taip, kas buvau minėjęs, kad ties Klišievka, va matot, netgi žemėlapis rodo, kad Klišievka jau buvo kaip ir jei tai Klišievka, bet vakar teko šiek tiek ukrainiečiams atsitraukti iš Klišievkos, nes ten buvo permesti rezervai ir jie sudirbo. Bet už tai ukrainiečiai pajudėjo Kurdiumovkos ir Andrijevkos kryptimi. Tai Kurdiumovkos yra laiko klausimas, kada bus išvaduota būtent Kurdiumovka nuo
rašystų, sakykime, aišku, ten nieko neras, nes kaimelis jau buvo nuneštas turbūt, kaip užies pradžioje aš jau skraidžiau tenai, būtent virš Kurdiumovkos, ten jau buvo tik tai griuvėsiai. Tai įsivaizduokim, kad realiai tik teritorijos išlaisvimas vyks. Aišku, tikslas yra vienas, kuo daugiau padaryti rašystams nuostolių, bet reikalingas ir smūgis. Tai va dėl to yra dvi nuomonės. Lėtas priešo resursų naikinimas, tą, ką dabar daro ukrainiečiai, bet su tokia valstybė kaip Rusija, su jos neribotom galimybėm, nežinau, ar tai pasiteisins. Aš vis dėlto laikausi tos nuomonės, kad turi būti sudarytas kumštis, tas vadinamas, ir smokta. Į gilumą, kiek įmanoma, tai sudaryti šoką, tai blitzkrieką padaryti. To rašystai labiausiai ir bijo. Bet kol kas, sakykime, žaidžiam, šokam pagal jų diktuojamas natas. Ukrainiečiai šoka lėtas, bet garantuotas judėjimas į priekį, sekinant priešą. Aišku, toliau juda mūsų, matom, Avdijivka, tai čia Avdijivka, Marinka, turbūt apie ją kalbėti daug nieko nereikia. Čia, sakyčiau, įsitvirtinę vyriukai taip, kad nei pelytė neprabėgs, iš tikro puikiai vykdo gynybą, jie puikiai išmano šitoje vietoje, nes tai yra senas frontas, fronto linijos nuo 14 metų, tai čia kol kas pokyčių nėra nei vienur, nei kitur. Toliau judam pietų kryptimi. O čia jau prasideda iš tikro labai įdomus dalykai. Imkime, aš toj pasižiūrėsiu, ką aš ten buvau pasirašęs iš tikro. Pradėkim taip, galbūt ne nuo Vugledaro, aš pradėsiu nuo piečiau. Mes turime Taip, turim Vasilivką. Va čia, šitas kampas. Vasilivką, galbūt sakykime, Orechovos kryptis. Orechovo kryptis, tai va šita būtent vieta. Petihanki, kur dabar vyksta labai intensyvios kovos. Tai šitoj vietoj, kas yra aktualu? Aktualu yra va būtent Vasilivkė. Šita kryptis ukrainiečiams. Nes per čia vyksta, kaip matot, keliai yra. Kelias iš Krymo ateinantis ir iš čia galima paskirsti krovinius, toliau judėti į gilumą, kaip sakant, aprūpinti pietinę kryptį, galbūt ir Donecko kryptį. Tai iš čia galima sakyti 30% per šitą tašką pravažiuoja apie 30% amunicijos reikalingos paramos frontui. Tai yra daug. Tai dėl šitos krypties tikrai vyksta didelės kovos. Iš tikro, čia jau aš manau, kad Vasilivkos yra pasiekiamas toliašaudžio artilerija, jeigu imkime nuo Lobkovoje iki grubiai Vasilivkė. Tai yra 13 km, nėra daug. Tai yra laiko klausimas, kada bus pajudėta čianai. Tai va dabar va čia ties Petihanki, kur jos jau yra išvaduotos turbūt prieš gerą mėnesį. Judama Lugavoje kryptimi. Ir, jeigu neklystu, Grozovoje, būtent šičia. Tai va šitoj va vietoj dabar vyksta intensyvios kovos, čia yra, galima sakyti, pilkoji zona. Ir po biškį bandoma daryti tokį pleištuką, įeiti vėl įsipleišti, tai įeiti į gilį ir tada plėsti flangus. Tai vat kaip atrodo šitavo vieta, tai lygiai taip pat kažką daryti toliau. Apie Nesrenką kol kas jokios informacijos nėra, bet mes turime būtent informaciją apie Rabotiną. Tai vat šita vieta. Čia lygiai taip pat vyksta intensyvios kovos. Ir ukrainiečiai juda Novorokopivka, žinokit, pavadinimą tikrai galiu neperskaityti, tai būtent pabandysiu pažymėti vat šitą kryptimį. Aišku, toliau judama Verbovoje kryptimi, tai vat jie turėtų vat bandyti va šitą liniją, va tai va, išeiti va šitą liniją, plus galbūt paimti
kažkas atrodytų, vat, tokiam fronte bandys jie judėti. Tai čia būtent yra vienas iš tikslų, kad galima būtų toliau judėti būtent Takmako kryptimi. Takmakas yra vašyčia. Tai vat galim pažiūrėti, kaip atrodo dabar būtent linijos, kaip matot, taip ir yra. Tai yra vadinama pirmoji linija, čia jau galbūt antroji linija, bet jau ukrainiečiai yra įsipaišę į šitas linijas. Kaip ir vat prie Petihanki jau pralaužtos yra linijos pirmosios, tos nepilnos. O va šičia mes jau turime tą vadinamą Gerasimovo liniją, kur yra tokių dydžių, kurių mums nesuprasti. Šitoje vietoje lygiai tas pats jau yra aptikti, vadinami, čia įsilaužta į Gerasimovo liniją, tai va būtent šitoje vietoje. Ir čia jau mes, kai sakykime, ukrainiečių pajėgos susidūrė su drakono dantimis. Tai va žiūrėsim, aš kaip vadinu, antkapiais rašistams. Žiūrėsim, kaip jiems seksis toliau judėti, bet nuo čia jau gali judėti puikiai į priekį. Tai vat lygiai tas pats, kas liko iki Takmako, jeigu mes matom, reikia ukrainiečiai įsimušiau į pirmąją liniją, jie laužo, skaldo po biškį, o iki Takmako, jeigu įman tiesi, yra 19-20 km, jau tolia šaudė artilerija, puikiai dirba šitoj vietoj. Ir jinai gali naikinti tiek antrąją liniją, trečią, ketvirtą, penktą. Čia jau manau, kad ukrainiečiai puikiai žino, kaip dirbti su artilerija, lietai, bet užtikrintai. Tai tokia va situacija yra būtent Orechovo kryptyje ir čia yra vienas iš tokių stipresnių prasilaužimų į priekį ir pajudėjimų į priekį. Tai aš dėl to sakyčiau, reikia dar palaukti ir čia buvo, jeigu aš neklystu, šitoj vietoj būtent įvestos papildomos ukrainiečių pajėgos. Vat matot, vakar kaip pasistumėjo. O tai va eina nuo 25 dienos. Ops, ops. Tai vat pažiūrėsim, ką padarys šiandien dieną, kaip sakant, ir to aptarinėjant. Matysim, manau, rezultatą, nes šiai buvo įvesti ir rezervai, apie 100 šarvuočių suveikė. Nu, jau matosi, kad ukrainiečiai pradėjo judėti stabiliai, lėtai, bet užtikrintai. Nuostolių mes negirdim, kad būtų dideli, nes jeigu būtų dideli nuostoliai, tai tikrai rašistai apie tai nenutilėtų. Taip, artėjom prie, jie vadina, Vremenskį vystupą iš kišulys. Čia jau yra jisai apipjausytas, čia buvo toks iškišuliukas didelis, jį dabar išlygino, kai matom, ir toliau kapoja prie Jutnoje, Starom Majorską, Novodonetskė, jie po biškį juda į priekį. Tai vat galim pažiūrėti, kas įvyko nuo 25 dienos, o matot Starom Majorskė, kaip puikiai padirbėjo. Nuo 25 dienos praktiškai prasistumė nu, apie 2,5 km. Tai yra visai neblogas rezultatas, lyginant pagal šitą karą, koks dabar yra, nes tokio karo niekas nėra kariavęs. Kodėl? Todėl, kad minų laukai tokių nebuvo niekur panaudota ir tokio kiekio minų niekur nebuvo panaudota. Tai čia yra tikrai sudėtingos sąlygos. Bet galima, aišku, juos įveikinėti kitaip, kitom priemonėm, kitais dalykais, bet čia, sakau, čia padiskutuosiu atskirai apie tai. Tai kas įvyko? Volodinė rašistai laiko didelius rezervus, savo rezervus būtent šitos krypties, va šitoje vietoje. Ir jie jos meta dabar Staromajorsko kryptimi, kad apsaugoti būtent Staromajorską ir tiksliau neapsaugoti, bet atkovoti. O ukrainiečių tikslas yra judėti žemyn, kliučiovė ir atsimušti tą vadinamą jau Gerasimovo liniją. Čia pradėti ją skaldyti po biškį kaip riešutėlius. Aišku, jie judės ne tai, kad darys staigų į čianai, jie vėl bandys iš lyginti liniją kiek įmanoma, tai aš įsivaizduočiau, kad ukrainiečių dabar tikslas yra Novodonetskas, sakykime, Novomajorskas, galbūt greičiau Novomajorskas imkime,
ir eiti va taip va. Va šitą iškišulį dabar vadinama reikia išsivalyti. Tai vat tuo klausimu jie dabar užsims. Ir jeigu jie čionai išsivalys šitą iškišulį, automatiškai nori, nenori, jau atsimuša į vadinamą pirmą liniją. Galim pasižiūrėti, kas gautųsi per atstumas. Imkime grubiai nuo čia iki čia. Mes turim 6 km. Tai reiškia, jau visos priemonės pasiekė. O jeigu turim iki čia, jau dabar jinai yra skaldoma artilerijos. Artilerija dirba ir ten labai puikiai užsirekomendavo būtent kasetiniai šaudmenys, kurie nu, tikrai daro daug, daug nuostolių priešo gynybai, priešo manevrams trukdo atlikti taip toliau. Šiaip pirmieji buvo šaudmenys būtent šitoje kryptyje išnaudoti, panaudoti. Generolas Tatarskis pirmas gavo partiją, tai pasiteisino. Toliau buvo į Bachmuto kryptį metami ir tenai puikiai dabar, kiek žinau, irgi naudojami Bachmuto mieste naikinti rašistams. Ir nežinau, kaip sekasi būtent Kupiansko limano kryptį šito šaudmenys naudoti, bet aš įsivaizduoju, kad jie ten puikiai juos išnaudos. Tai va, šiandien mes turim tokią situaciją būtent tom aktyvioj fronto linijoje. Toliau belieka, galima uždaryti žemėlapį, ir toliau belieka mūsų pietus, tai ten situacija niekas nesikeičia, kol kas plazarmas ties Antonovkos tiltų ir manau, kad vykdoma žvalgyba per kur vykdyti Dniepro forsavimą. Kas įdomiausia tai, kad atsidarė nuleidus Kochovkos elektrinę. Rašistai buvo gerai pasitarę su meteorologais, kad dumblas, nuleidus vandenį dumblas ilgais džius apie metus laiko, bet vieno dalyko neįvertino. Tai sakykime, klimato kaitos, dumblas džiūsta greičiau negu buvo planuota, bet kol kas važiuoti ten technika negali. Bet, neveltui sakau, bet, pabrėžiu, ten yra likę senieji keliai, idealios būklės. Ir jie jau yra išdžiūvę, kuriais gali judėti sunkioji technika. Tai šitoje vietoje jau manau, kad atsidarys tokios kryptis, kurių mes dar net neplanavom. Tai žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Bet aš manau, kad ruošiamas aš vadinčiau rudeniniai kompanijai, būtent Chersono kairio kranto deokupacija. Sakyčiau, nereikia jam net išeiti labai toli. Užteks atkirsti prieigas, išeiti ant Krymo išėjimo, ta prasme, užkirsti Krymo įėjimą ir visą tai pradėti Krymo valymo operaciją. Sakau, čia yra daug pamąstymų, bet laukia labai, labai, labai įtemptas rudens laikotarpis. Tai matysim, kuo visą tai baigsis, kaip visą tai atrodys. Pats būsiu tenai turbūt 4 mėnesius. 3 tikrai mėnesius būsiu nuo rugpjūčio vidurio greičiausiai, plius minus viena diena ten ar kelios dienos savaitė, gali būti, sakau, priklausomas esu nuo kelių dalykų, bet tikrai būsiu tenai, tai bus įdomu pabendrauti su tiesiogiai, būtent su tam tikrais vadais, su kuriais bendrauju apie situaciją, kokie planai yra, jų mąstymo, jų lygioje. Negaliu atsakyti, kokie bus operatyviniai planai, tai ne mano lygmens žmonės kol kas, operatinio lygmens negaliu, nedainu, kaip sakom, tai yra, žmonės yra užimti generolai, galima prieiti, bet prasmės nėra, nes ir trukdyti nėra. Geriau laukiam gerų rezultatų, stebim, kaip vyksta ir manau, neužilgo galbūt ir neturėsi, bus sunaikinta rašistinė kariuomenė arba bus priversta bėgti. Bėgti, abejoja, kad bus bėgs, nes šiai dienai tikrai Rusijos kariuomenė moka kariauti ir nai, ne ta kariuomenė, kuri įėjo 22 metų vasarį 24, tai yra dvi skirtingos kariuomenės ir šiai dienai jos nai, rodo, kad moka kariauti. Taip, yra tam tikrų įdomių dalykų pasaulyje vyksta. Dabar šiek tiek baigiam apie tą visą operatyvinę situaciją, taktinę situaciją. Norėčiau pakalbėti, radau įdomios informacijos, iš tikrųjų labai trumpai, kad vis dėlto Rusijos ekonomika, kaip mes bedarytume Rusijos ekonomikai visas sankcijas įvesime, jos nedirba. Kodėl nedirba? Todėl, kad puikiai Kinija ją aprūpina. O Kinija aprūpina ją per Kazakstaną. Tai vat man yra įdomių klausimų, ką veikia Kazakstano, taip pat fūros mūsų keliuose.
galbūt reiktų joms irgi įvesdinėti sankcijas, jų neleisti važiuoti kaip rusiškom fūrom ir taip toliau, ir taip toliau. Čia yra daug klausimų, nes Kinija per Kazakstaną jau yra video rasta, kaip traukiniais gabena šarvuotą techniką. Kazakstanas teisinasi, kad tai yra tik mokymams, nors realiai vyksta iki per sieną. Būtent taip pat per Kaspijos jūrą naudojama keltais į Rusiją keliama, kroviniai juda konvojais, didžiuliais konvojais, ten skaičiuojama milijardais dolerių vertės. Tai šiai dienai Kazakstanas tapo tranzitinė šalim ir manau, kad jinai puikiai padeda rašistams išsilaikyti kaip ir Iranas, nebankrutuojant ir dar turbūt einant ekonomiškai į priekį. Sakau, bus įdomu pažiūrėti, nes realiai tai, ką gamino, sakym, raketų anksčiau per metus, tai šiai dienai jau rašistai sugeba pagaminti per mėnesį. Tai kur tos sankcijos? O čia yra klausimas. Taip pat apie dronus, lancetus, jie galvoja apie 2-3 tūkstančius vienetų gaminti per mėnesį. Tai jeigu būtų sankcijos, tai reiškia, jų nesugebėtų pasigaminti. O šiam momentui ruošiasi gaminti. Reiškia, yra finansavimas, o finansavimas yra, aišku, iš Kinijos, sakykime. Tai va šitoje vietoje darosi, kaip ir minėjau, labai įdomi geopolitinė situacija ir turbūt pasaulis vis dėlto rytasi į didelį, didelį chaosą, kurio mes patys nesuprantam. Nenorėčiau gazdinti, nenorėčiau būti pranašas šitoje vietoje, galbūt sakysit svaigstu, bet geriau pasvaik dabar ir ruoštis ir neįvyktų, negu būti nepasiruošęs ir turėti problemą. Tai tiek. Šiandieną baigiau būtent 520 dienos apžvalgą. Būtent dėkui visiems, kas sekate, kas dedat like, kas prisidėt per Contribee platformą. Ir iki sekančios apžvalgos.